Nepaslaptis, kad visi absoliučiai pirmiausiai pasižiūri į klyną. Aš tai galvoju, kad išeitų pasaulyje netgi į naudą, jeigu jisai liktų be pornografinių video. Ne, baig, šiandien, baig. Žvengi. Prie moterų, aš labai atsiprašau už vyrų elgesį. Labai iš čia kietos. Aš sukerpiu. Gerai. Aš pirma. Niuansų ten yra belė kiek ir ten yra nerealiai intensyvus sportas, bet nu labai man patiko. Aš vieną kartą buvau nunešęs vaikas, kokių ten, nežinau, 8 metų tą gazirovką papildyt, padaviau ir man atidavė tuščią. O aš kadangi vaikas, aš nedrįsau pasakyti, kad man tetus neįpylėt nieko. Aš parnešiau namo ir tada mano su mama dar kartą grįžau. Tai jau tada buvo jai duotas streliūnė. Aš nepajutau, blėt. Sako, kaip tu nepajutai, kas tau? Sako, rankos, blėt, užkačiotos tiek, kad tu nejauti ar pilnas ar tuščias. Atsiprašau. Labai buvo linksmė. Tai nuo to karto Haris visą laiką atneša. Barė paduoda tušę, ima pilną. Čia laidą pradėjom ar ne? Paskui pasižiūrėsim. Nemanau. Nemanau. Laida prasideda nuo Gedas dar kartą pasakė, kad jis nevedės. Dabar viskas bus gerai. Sveiki, visus, čia aš, visus laidos patikino, kad viskas bus gerai, va tada žinai, kad yra laidos pradžia. Nesuprantu, kas yra. Pradėsim nuo tų patetinio, ne? Negalima. Patetinio. Dar negalima. Ar palauk. Kadangi Karlas Tiškevičius labai nori valgyti, jaučiu, kad laikas pradėt mūsų laidą, kurios aš nesu vedėjęs, informuoju dar kartelį. Mes esam draugai. Žinai, tu nesi vedėjęs. Pristatau, Paulius Demikas, Karlas Tiškevičius. Labą dieną. Haras Sinkovas ir aš. Haras Zenius. Mikas, Mikas ir mūsų vedėjas Gediminas. Gediminas, Gediminas Marška. Soroška. Sveiki, vedėjau. Gediminas Soroška. Praktiškai sėdžiu savo vietoje, Aleksandro Sorokino vieta. O, prašau. Gerai, pradedam ar ne? Pradėkim nuo žymiosios, garsiosios sparnelių ruletės. Neužpopuliarėjai visoje Lietuvoje, žmonės kalba. Jo. Išsukam, pasirenkam ir atsakinėjam į klausimą, kiekvienas turi kiekvienam paruošę. Ačiū, šitaip. Gerai, Karli, žinau, iš Algės labiausiai, tai aš iškart pradėsiu tau hipotetinį. Išsirink. Na, jis turi. Ką aš turiu daryti? Pirmai išsisukvat, išsirinkti. Aš tikiuosi. Aš paklausiu hipotetinį. Gerai, aš prieš klausimą tikiuosi, kad čia yra labai žiauriai užaštinti sparnelį, nes per sezoną kiek yra buvo šitų visų kiek iš kas antras yra? Seni, bet man kraujoja iš išangės, man ką tik darė tyrimus, aš nelabai galiu. Užrauks, žaizda gausis pagaliau. Okay. Tai gal servetėlį iš karto galima iš anksto. Ne, bet čia rimtai, kolonoskopija. Nu gerai, tai prašau. Visas drignų reikia? Linkiu to didžiausios sėkmės. Drignų reikia, ja. Drignų labiausiai reikia. Tai gerai, Karoli, čia viešai ir guodiais, ir skundiais, nežinau, ir pritarimo, ir gal kažkokio heito laukiai dėl šukosnos. Ir dėl operacijos. Jo. Nu tai vat ir nu prisiauginus norėjau, į Turkiją nuvaryti. Žinau, gal tu visi rašiai. Dešinės sėklidės. Dešinės sėklidės, taip. Tokia dar mintis. Dešinė ten buvo. Dešinė buvo sėklidė. Dešinė sėklidė, taip. Tai gerai, tai ar tu nuvarai tevo hipotetiškai į Turkiją, pasidarai operaciją ir ji nepavyksta žiauriai ir tu lieki plikas visam gyvenimui. Easy, susitaikiau. Čia labai lengva, nes jis bet kokia bus plikas. Tai. Ar niekada nebekomentuoja LKL, norėjau sakyti. O ta prasme, ką aš nebekomentuoju? Niekada gyvenime nebekomentuoju, ką iš šitų situacijų dviejų rinkės. Ar būti plikų, bet toks, žinai, kur blizganti ta plikė tokia. Nu va, kaip Gintaro Mačiulė teisėjo kokia. Esi... Bet tai čia gražu. Blamba, žinau. Nu, ne? Čia dar gražu, kur tokie styroj truputėlį, yra plaukų, bet bandai pasiekti. Ne, pasisėba, ne, kad, nu, kaip parkėt. Arba esi girdžiūnas, arba nebekomentuoji. Jo, bet girdžiūnas dar labiau buvo plikas dar nuplipo. Jo, bet esi toks jau poliruotas. Tai aš sakau, arba esi kaip girdžiūnas, arba nekomentuoji. Arba LKL viskas tau. Blamba. Čia net nepavyksta operacija, čia toks tiesiog hipotetinis. Užteks man. Blamba, žino, gal vis dėlto įmų plikumą. O tai kas yra? Man pradėjo su metais geriau aukti barzdą. Tai tu toks vikingai, patapsi tokio... Gauti čia toks metro apie vikingas. Kiek tu metų? 30 mėnių. Tai dar 10 metų bus kaip man. Pečiai net želt pradėjo. Man čia pradėjo. Toksai galą. Gal tu mitybą savo planą gali, Karoli, perduot, kad tu plaukų. Žinok, aš vis dėlto nusiskutu plikai, nematau problemos, ten nukrenta. Nes aš su tuo esu susitaikęs, žinai. Bet svarstėjau apie operaciją, tai ar susitaikęs ar ne? Svarstau dar, bet labiau iš prikolo. Man pati mintis patinka, žinai, nuvažiuoti
pasidaryti, pažiūrėti, kas. Nes aš tarkim esu pasidaręs ne vieną operaciją, vien iš prikolo. Mhm. Pavyzdžiui, dariausi nosį kažkada, nu čia tokia kuprė nusiminėjau, žinai. Ir manęs klausė chirurgas, sako, bet prieš pat jau man, prieš anesteziją, prieš pat užmiegą. Sako, davai mes to darbiškį smakrą čia pistelsim į priekį. Sakau, gerai, ir užmigau, bleha, atsikeliu ir smakras padaryta, žinai. O kiek ėmė kaina, du už vieną buvo? Operacija? Nemokamai. Smakra tai dvi operacijos už vienos kainą. Jo. Bet labai dažnai, kai kažką didina, iš kažkur nupjauna, žinai, iš kur dadėjo. Už mane, žinau, nieko nepasigėdai. Tai daugiau galima sakyti, kad kuprelę perdėjo ant smakro. Jo. Tai karočia, tai va, aš kažkaip, tai aš tas operacijas kartais noriu pasidaryti vien iš to, davai, kažką naujo. Tai taip ir su plaukai, žinai, galvoju, nuvažiuosiu, nu ką man dar blogiau padarys? kas atsitiktų? Bet vėl, Karlis nuvažiuotų, nuskristi Turkiją plaukų, tai galimai vėl kažką dar pasiūlytų. O padvigubina man tokius, Brežnevo tokius, dvigubina. Darau. Dantis nori susirinkti. Gerai. Aštrus papolė. Labai aštrus. Labai gerai. Ne, matos, kad išangiai viskas gerai bus. Taip, mes augom tavo išangiai. Gerai, važiuojam toliau. Ką renkatės, Haroldai Zankovai? Aštrus parnelį renkos. Ne, aš trei nemėgstu, tikiuosi nebus. Čiuk, ką nori. Ir gerai, ką renkiesi? Ar Delfis paviešina tavo visus telefono ir kompo nuotraukas? Kur visi gali pamatyti, visi kiekvienas. Bet čia reiks ilgo tyrimo, čia 15. Ar susitraukti tiek peržiūrėti. Ar klibantis ir pastoviai krentantis dantis, kai bandai vest laidą ZPFM. Realiai, tiesiog ne, atauga, iškrenta, sudeda, iškrenta, tik prie Neprim Craft kažkas yra. Tiesiog standartinė paradontozė, bet tokia labai aukšto laipsnio. Tiesiog remetė. Nes pradedi jaudintis, ar skiriasi selės krenta. Gerai, su nuotraukom viskas aišku, bet tu man detalizuok šitą dantų kritimo procesą, tai va taip kasdienybė, kaip tai atrodo, nu atėjau į laidą. Kartais laidoji nukrenta. Kartais krenta, kartais. Ūmi liga, paradontozė, labai daug problemų. Bet tai tu dantų ne 400. Dažnai esi šveplas, springsti savo paties zubais kartais, nes įkrenta ir pradėjai. Kartais iš ryto. Aš vienintelis toks vedėjas noriu būti lietu. Labas lakas. Nu, panašiai. Labai atsiprašau. Panašiai. Aš manau, kad aš būčiau, bet pakartojimo, kaip Karolis atspijovė visus likusius. Nes Lietuvoje garsesnių radio laidų vedėjų už Skype'o vis tiek nebus, tai aš bent išsiskirčiau tom, tai aš šimulam paradantuozė tiesiog nebėtai. Čia tas šveplas be dantų. Ten ir pažiūrėjus man tarvas, koks pitakas, tik pasirėdi, kad didesnis. Nu jo, tik pasirėdi. Jeigu dabar suprantu, jeigu aišku, kodėl Haris taip dažnai net eterio metu lenda į savo telefoną. Aš vis laiką atnaujinu pasvardą. Ne, aš jau neturiu pasvardą. Neturiu pasvardą. Paviešinu savo telefoną nuotraukas, tu sėstum į kalėjimą, 100%. Pirma nuotrauka. Ten būtų ir Tiškevičiaus anuso pjūvis ir... Ten būtų, sen. Bet šitą mes jau visi dabar per airdropą turim, tai. Bet būtų, man atrodo, ten. Būtų. Žodžiu, Haris pasirinktų labai ume... Būtų skirybų. Gal ir būtų. Labai ume parodontozę pasirinko Haris. Būtų santokų. Nu ką, žiūrėjom toliau, ką, Hariukas? Aš uždavėjau. Jau uždavėjai. Dabar aš kam? Ok, pataikiau. Aš Pauliui. Galime. Aha. Davai, jo, valgom atsakinėdami. Aš daugiau nieko nebenorėsiu valgyti šitą, suvalgęs jaučiu. Man čia parekomendavo tokį klausimą, aš nespėjau sugalvot. Nu, Gedas čia man užfundė ir klausimą, ir sparnelį. Eis pavardė neminėta. Kas sugalvoja? Nu, pasakysiu, kad vienas iš kažkur matytų vadovų. Tai čia jaučiu bus Novickas. Vadovų? Ach, tas šuns Novickas. Už kadras eidžiu. Galbūt Tadas Juodsnukis, man atrodo. Tai klausimas tau yra toksai. Ką tu pasirinktum? Ar kad dingsta iš YouTube'o visas tavo video turinys, ką tu esi sukūręs gyvenime, absoliučiai viskas. Tuo pačiu ir tavo identitetas kaip reiškia video kūrėjai. Ar kad pasaulį niekam iš viso nebelieka nei vieno pornografinio saito. Užblokuoja visiems. Vapšie. Nieks negali. Nėra nebiškio prieigos prie pornografijos pasaulio. Aš paaiškinti galiu klausimą? Jo. Pirmo atveju pakenki savo, antro atveju draugams. Žmonijai. Ir savo ir draugams visi lieka be pornuškės, karočiai. Nėra nei Evelinos iš kelio iš žvaigždės, kur ten visi tą matė. Bet ar ten tikrai nenina yra? Nu, aš žinau, tai, bet ar ten yra. Aš nežinau, ar ten yra, bet aš daug kartų įsivaizdavau. Tai irgi klausim. Galsim prie šiek tiek. Paklauskime. Jo. Čia yra iš visų aštrių sparnelių? Yra. Yra. Tai būtų visi lygia. Tai, ne, nu tai nebus aš savanaudis tikrai. Nepakenksiu visam pasauliui.
palikime pornografiją tiek, kiek jos reikia ir tam, kam jos reikia. O aš galėsiu savo ramiai grįžti, ką esu daugybę kartų sakęs, savo ramiai galėsiu grįžti prie domenų analitiko darbo, kuris man beje labai patiko. Nesvarbu tau tas YouTube'as šiaip. Ne, nu seni, bet tu negi atsisveikinti su žinomumu. Atsisveikinam? O tu atsisveikinam su pornografija? Ne. Aš apie tave irgi pagalvoju. Kas yra žinomumas prieš pornografiją? Tiesą pasakys, yra apie save. O mes gal galėjom apie šitą tokį? Ne, jo, kalbama apie savo naudiškumą. Filmuoti iš naujo. Kalbama apie savo naudiškumą, bet tas pornografijos reikalas tai ir mane liečia, nemelokim. Nu tai aš rinksiuos variantą tada padėti savo draugams. Bet žiūrėk, seni, aš tai galvoju, kad išeitų pasauliui netgi į naudą, jeigu jisai liktų be pornografinių video. Pagalvok, kiek sugrįžtų vaizduotės į mūsų gyvenimą? Juk atsimeni tuos senus laikus, kai tiesiog Irena Starošaitė dainuoja per Pūko televiziją ir tu, vat, užsiemi susirinti. Šiaip konstruočiau kaip tik argumentą, kad pornografija mums tos fantazijos suteikia ir įkvepia. Tai negrįžtų. Šiaip, jeigu dingtų, aš manau, kad jos sumažėtų. Šiaip gal gražu būtų, kad grįžtų žmonė į laikus, kai žmonės mylėdavosi. Čia tokia iš vis turim po potekstą. Ne, nu aš kaip pasižiūriu, ten čia tas seksas, Pornhubo. Aš žiūriu dėl siužeto. Man tai visada įsijungia ir visada aš įdomu, kaip baigsis, va, pavyzdžiui, ateina vyras, va, pavyzdžiui, pizza atneša. Kaip baigsis? Ir man iš karto, va, įdomu, ai, paimsis ją ar nepaimsis? Ir man, ne šuro, kai. Žiūri per Pornhubą ir klausi, kaip baigsis. Piktųjų kartą žiūrėjot, lygiai toks pat jausmas, nuo pirmos minutės spėlioja, kas žudikas, o čia spėlioju, o duosat jam ar neduos? Mhm. Ne, Hebra, aš nesuvanau, aš jums padėsiu. Aš tai kitaip, man tada klausimas, ateina santechnikas ir galiausiai išėjai sutvarkęs santechniką, ar nesutvarkęs šiai santechniką? Ar sutvarkęs šeimininką? Stop. Agurkai. Žolės. Pas mus geduką galima pašiepti keliomis vertikalėmis, kaip aš mėgstu sakyti, bet su amžiaus vertikale jisai labai gerai tvarkosi. Ir net kai aš sakau, kad jam yra 75, nes yra 75. Nes užsidedam marškinėlius ant marškinėlių ir būna jaukiai. Ir būna prie jaunimo riedlinti po stalu. Jis šiaip labai jaunatviškas. Žiauriai. Be jokios abejonės. Gedai, koks tavo ūgis? Gal man pasakyti, išduok. Dabar garsiai, kas sakyti, ne? Mažas, metras 75. Metras 75, gerai. Tai žiūrėk. Koks mažas? Šiame revaterialiam pasaulyje viskas pas tave nieks nesikeičia, žaidi su kažkur matytais. Ir kokį pasirinktum variantą? Ar esi koks šiaip, pavyzdžiui, būtų labai labai geras sudėjimas. Pavyzdžiui, Sedekerskio sudėjimo, kalbu ir apie ūgį, ir apie sudėjimą ir atletiškumą. Da. Bet esi klišas, kaip mūsų Rytis Sabas. Linkėjimai. Bet nu, maksimaliai klišas, nu taip, kad nu jau dieve. Galiu trumpai. Arba esi, sakai, metro 75, arba esi metro šiam, bet esi taiklus kaip Stefanas Karis. Nu, bet tiesiog reikia susikurt progas, nes, nu, jeigu, žinai, mesi tiesiai į rankas, tai kurį iš šitų pasirinktų, bet tada ir realiam gyvenime esi tiesiog metro 60. Sedo pavyzdys yra labai geras apibrėžiant seksualiausią kūną. Nu taip, aš buvau net nepasiruošęs šito kaip varianto, bet aš pagalvojau, koks jis yra seksualiausias kūnas, kad jis sėdė. Ta prasme, jeigu Sedekerskis galiu mūsų moteris, aš net iš esmės mes net nelabai turėtume... Ne. Kažkokio... Nėra šansų. Kad, okei, supratau, yra kaip yra, žinai. Tai iš esmės, maždaug, arba... Maždaug, pažiūrėtume, tai ir spręsim, kaip natūralo gamtos dėsnis. Viskas tvarkoj, tada arba... aš tave supratau. Arba aš esu... Aš noriu pasakyti, aš esu lietęs kūną. Aš atsakymėjau klausimą. Raukės. Gerai, čia žiauriai gyrės, šitą iškirpkim. Nu, gedai. Gerai. Tai arba aš esu kaip Sedekerskis, gražus ir nuvilioja jūsų panas. Nu, tu bet nedvydžialys, pirmiausia. Kaip Sabas, ane? Arba aš esu kaip Rytis Kazlauskas, tik su tavo fizinė forma. Tu esi metro šiam, bet tavo pataikymas yra kaip Stefano Kario, gal net biškai geresnis. Aš jam kosiu, žinau, kad Sedekerskį. Pokutės krepšinis, ane? Pasėdėsiu ant suolo, pabraižysiu. Sėdė irgi kašį nemetą, irgi uždirba 100 tūkstančių. Aš nusimsiu kamolius, perimsiu. Taškai yra pervertinas dalykas. 18 efektyvumo. Seni, okay. Paprastas okay. Dalykas. Bet ilgai mes čia apie kašę šnekam. Jeigu mes galėtume būti Sedekerskiu. Pas kašius. Nebeliko. Nebeliko. Ta prasme, manęs gali nelikti čia. Tu galvoji, Sedekerskis krepšinį mėgstu? Eikt. Aš būčiau Sedekerskis, aš jau čia net tave nukabinčiau. Ten yra jo tiltas iki bylo su triusiku. Ką tik pasakiau faktą. Realiai, tu net labai stengtis neturėtų. Dabar hipotetinis visiems. Pamąstymą. Ar Lietuvos imtynininkai, pavyzdžiui, Mantas Knystautas arba Kristupas Šleivas, su kuriais mes imtyniavom,
kurie mus mokė, mes su jais neimtinėjom, jie mus mokė, kurie permetė Harį, Demiko, mane. Tai slabakai. Labai. Tampa olimpiniais čempionais, ar NBA žaidžiantis lietuviai tampa bent vienas NBA čempionų. Čia ką mes renkam? Kaip čia dabar žiūrėt, per kurią prizmę, ar per nacionalinę, ar per čia individual... ką mes pasirenkam, ar jie tampa olimpiniais ar lietuviai NBA, tu senia, akivaizdu. Ne, aš kaip žinau. Olimpiniai. Easy, olimpiniai. Olimpiniai. Nežinau, kodėl aš už hesitatinau. Čia visai Lietuvai aktualu. Oi. Tada tie žmonės užsitikrina savo gyvenimą su renta. Nu ir šiaip niša, va, gal 3 milijonų imtynininkų. Jeigu ne tie marškinėliai, aš net nežinočiau, kad Sabonis perėjo į Sacramento Kings. Tai žinoma, mano toks, toks ryšys su NBA, tai, tai žinau geriau, olimpiniai yra olimpiniai titulai. Taip, taip, olimpiniai, aišku. Plius, nu, bet kokiu atveju, tai ką žinau, tai kažkokį tai duotų eilinę paspirtį, bent jau trumpą laikę būtent tam sportui, kuris, nu, nėra jau toks super populiarus imtynės. Ir konkrečiai kalbu, o, nu, tai gal ten, pavyzdžiui, koks Nerlenas kažkada laimėtų žiedus, nu, okei, okay, tipo, cool ir viskas, ir įsirašytų Jonas Valančiūnas į, nu, čia kaip hipotetinis, įsirašytų Jonas Valančiūnas į Lietuvos krepšinio ten metrašius ir, nu, tiek žinių. Arba, pavyzdžiui, tada, jeigu mes imam, nu, čia toks laipteliai žemyn, į, šitie mūsų imtynininkai laimi olimpinius medalius, ane? Ar Lietuvos rinktinė laimi, pavyzdžiui, artimiausia Europos čempionatą? Europos čempionatą. Pasaulio čempas netrukus bus. Gerai, ne Europos čempionatą laimi. Kurį imtumėm variantą? Vat, reikia pasirinkti iš dviejų. Jo, ką šią rinktinę? Nu, reikia pasirinkti iš tų dviejų. Ne, nu, senio, jau imu tada pasaulio čempionatą. Ne, aš apie Europos čempionatą. Krepšinio Europą? Aš nežinau, jie gal turi kažkokį tai mažesnį, nu, svertą. Ne, nu, aš čia bandau laiptis atgal. Europos čempionatą. Tu esi kaip? Koks būtų triumfas šalyje? Kiek tai daug reikia? Tai absoliučiai nuostabu. Gerai, tai šitas tink. Čia viskas aišku. Užimam antrą vietą. Tai yra pralašėm finale. Ar olimpiniai medaliai ten? Ne, tai aišku, olimpiniai medaliai. Per daug tai antrų buvo. Aš tik norėjau pamatyti, koks yra tas svertas. Ok, tai tada imtum olimpinius medalius imtynininkų, negu mes pralašėm finale Europos čempionatą. Gerai, va, ok. Nu, aš norėjau iš to išsiaiškinti. Koks yra svoris? Atsiminkit 2013 ar 2015, kai pralašėm finalus, ne? Nu, toks, nu, toks tipo... Nu, toks, aina, toks pabezdėjimas, būna, toks, kur galvoji, kad triumpas, bus didelis. Jo, po pusfinalį būna didžiausia šventė tada, o po to finalo toks... Tai va, supratau, žiūrėk, tai va, yra tokia, va, vis tiek yra toks mums kažkoks, galim pasverti tokius dalykus ir, nu, turi pakankamai didelės vertės olimpinis medalis tam sportui. Taip, taip, okay. Taip. Nes aš galvau, kad čia reiks man nusimušnėti kokios šeštos vietos, kad paimtumėt ne kašį, bet ok, supratau. Gerai, mes perėsim prie kitos temos, mes patyrėm... Poterių, Haroldas Zemkovas tikriausiai jos galėtų palyginti su šuoliu iš parašiuto, gerai, iš lėktuvo parašiutu. Gedas Rančio su gimdymu gal vaiko, žinai, nu, arba gimimu, ne gimdymu, nes negimdžiau. Demiko, žinau, su intervencija. Tas iššoko iš parašiuto, tas pagimdė. Ką aš galėjau pasakyti? Demiko. Tu girtas, elgi. Aš galiu prisėti, kad tu girtas. Demiko gal tai galėtų palyginti su, nežinau, su 100 štukų pasiekimu ten auditorijos ar ne. A, kažkas buvo gero. Čia iš realesnio pasakyti. Vienintelis nepatyręs pasaulio. To, ką patyrė mes, tai yra imtynio. Graikų romėno imtynio. Malonumo yra Karolis Tiškevičius. Aš nežinau, ar tu čia galėsi jungtis tiesiog į mūsų vyrų diskusiją. Dabar aš paklausysiu. Paklausysiu jo. Tai vat, iš esmės, buvom apmokyti dviejų pasaulio trečios vietos laimėtojų. Kas individualiai, kas komandiškai. Paskui stojom į dvikovas, kiekvienas su kiekvienu. Ir buvo gerai. Tai apie tai šiandien ir norim pakalbėti. Šiandien savo ruomenis demonstruojam Vilniaus imtynių mekoje ir šalia manęs yra pasaulio trečios vietos laimėtojas Mantas Knystautas. Ne. Eik, tu šikt. O dabar galiu pasisveikti. Noriu jūsų pažininti su labai svarbiu imtynių rekvizitu. Šiaip tai vadinama manekenų iškamša, bet tik teorijoje ir tik knygose. Realiai čia yra čiučela.
pagrindinės taisyklės - paguldyti priešininką ant menčių, tai yra prispausti nugarą prie kilimo. Tai va čia tas, toks ir pagrindas. Kiekvienas metimas, apsivertimas yra vertinamas taškais. Išėjimas iš rato, iš kilimo, šitos zonos irgi iš priešininkas. Iš oranžinės zonos. Taip, va čia užingiai koja, priešininkas gauna tašką. Čia tiesiog, kad žinotum, kai imtiniauji, kad matytum, kad tu jau esi pavojingai zonoje. Pavojų zoną. Taip. Žodžiu, paguldyti, išstumti. Jo, dar vyksta imtynės stovėsina ir parterį, parterį irgi yra veiksmai. Čia parodysim per treniruotę, keletą techninių veiksmų, pabandysim išmokinti jumis ir vyks turnyras pabaigoje. Jeigu pradedam, einam, ratu eisim, sukam riešus, alkūnės. Gal pradėsim nuo paprastesnių veiksmų, paskui perėsim prie metimų. Jeigu tikslas, traukiu ranką į apačią. Du taškai, viskas. Priešininką pargrau, du taškai užėmiau dominuojančią poziciją už nugaros ir toliau. Nu, čia sakė. Pabandom. Va, imtiniaujam, patraukiu už galvos ir imtynėse negalim su dviem rankom imti galvos. Bet va šitaip, kai turi dar jo ranką, tada galiu. Ir tada grūna tiesiog. Paulius Mikolaitis, etatinis kažkur matytų šokėjas į profų batus, aš va ką tik literaliai tą ir padarėm, ir mano lūkestis šiandien yra išlikti priziniai vietoj, mes esam treise, tai manau, kad tai bus pakankamai nesunku padaryti. Gedas Ročka, išgimimo krepšininkas, šiandien imtynininkas, mano tikslas įveikti bent čiūčelą. Sveiki, Haris Zankovas, kilęs iš Kretingos, tai man visiškai nebaisu yra susikipti su vyrais, aš jau pratęs. O po šios laidos aš tikiuos, kad Paulius Mikolaitis ir Gedas Ročka mane žiūrės su daug didesnė pagarba. Dvi minutės, bet jeigu paguldai ant menčių arba 8 taškų persvara baigės kova. Tai gerai, centrą pradėsim. Paspaudžiam rankas. Važiuojam. Greu. Top, taškas, Paulius. Imtiniaujam. 4 taškai, guldyk ant menčių, guldyk. Išėjk, turi verskis ant pilvo. Koja, viskas, stovėčiana. Koja paėmė. 5-0. Važiuojam. Gerai. Oi, 4.42, guldyka. Pavadžiam 4. Tauk. Išeik. Nėra menčius. Toliau imtina. 2 taškai daro. Da. Stop, stovėsime, grįžtum, centrą. 2 taškai. 11-8. Keturi taškai, Pauliu, guldyk.
mentis. Pergalė mentim. Gerai, iš galvos, iš galvos. Taškas, Pauliu. Taškas. Oi, du taškai. Aš nenoriu su Nu, tave paguldė, tau labai blogai. Jo. Guldyk, Pauliu! Guldyk. Šie. Dar du taškai, dar du. Koks rezultatas? Malonu matyti. Nemalonu, Harry. Pradedam. Taškas, Harry. Toliau, imtiniaujam. Keturi taškai, Harry. Toliau imtiniaujam. Gedai per petį reik. Firminį savo. Net nepagavau. Dar keturi viskas. Keturi raudonam. 10-0, viskas. Olibet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Įspūdžiai. Pradėkime nuo įspūdžių. Ne ką jie papasakojo, ar ne? O kaip jautėmės mes? Sulaužyti. Absoliučiai sulaužytas jaučiaus. Aš šiaip mėgstu liestis gyvenime. Beje, dar su draugais, aš toks esu lipštai. Antrą kartą pastebėsim, jau Haris yra lietęs Sedekerskio kūną. Nuoga. Nuoga kūnas. Nuoga? Lobai. Nu gerai, čia jau gyrės. Gerai, šitą irgi gyrės. Irgi gyrės, irgi škipnevė. Čia neįsiu. Jūs spoliau tavo nuotraukus palaido. Jo, tai man apskritai kontaktiniai sportai daug labiau patinka, negu per atstumą. Mhm. Tai, bet aš žinai, tas toks kontaktas, kur tu išbandinėjai sportą, bet tu nesikauname šia dėl 5000 eurų prizo, bet kaip ir negali toks, žinai, kaip labdaringos rungtynės, kaip žaidžiam prieš kibirštį. Tai ar čia mes turim jas nugalėti, nes parodė, kad kažkiek mes mokam taip sako, žaisti? Prieš mane gavo imtynės. Ar... Seniai, turim Ne, aš pelnytai gavau. Kibirštį mes turim nugalėti. Ar, va čia taip, žinai, dėl kamerų pasimaivykim. Nu ir tada toks nežinai, kaip čia kas, bet kai pradėjom, man atrodo, ties tuo momentu, kai su pirma dvyko su Paulium, kai susikibom, tau nebekilo klausimą, ar mes čia rimtai ir nerimtai. Nu ir Paulius mane ten pradėjo vartyti ir labai aš taip... Ir labai, sakau, smagu, kad tas kontakto lygis toks jau yra krepšinį nemažas, jisai, bet nu čia yra dar iš vis kitas lygis. Tai man labiausiai įspūdį paliko. Turis, jis kovinis šuo. Iš ketvirtų numerių, žiūrėjau, aš nesprank, kelintą laidą aš reiškinu, iš ketvirtas numerių. Power forward. Aš esu undersized ketvirtas. Hario svorio kategoriją išsiaiškinam. Svėrimės tenais. Bet formė defektyvo. Haris 92 kg. Paulius 86, aš 80 lygiai. Aš jam 9.
Šiam devynį. Bet nedanguje. Ne, ne, ne. Šiam devynį kilo. Jūs visai neblogai esat fizinė. Tai nusimetas? Dabar mėnesį nuvertinau jūs. Mėnesį negeriu, tai nukrito 2-3 kilo. Aš irgi. Planuoji tęsti šitą? Gerai, ar... ne, esam. O, dėkui labai. Man buvo tokia patirtis, kad baigiam kovą. Jezu, mano pirma kova buvo su Paulium. Paulius atsičiūkino po kovos su Hariu. Mhm. Pradedame mes kovot. Aišku, man jie jokingai atrodė, nes A, atrodo kaip mediniai. Žinai, nesusilinkė ten, bando viens už kito apeit kaip kaimiečiai pagauti iš nugaros. Žinai, kad jeigu būtų antras raundas, aš būčiau ten nužudęs, realiai nužudęs, tu aš miręs. Žinau, aš nežinau šito. Mums reikėtų naujo vedėjo. Atrodė jokinga, nes pavargo po 30 sekundžių. Auk kitai būtų būrė. Realiu tu. Pavargo po 30 sekundžių, aš paskui tau nesu. Ne, baig, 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 baig. Prie moterų, aš labai atsiprašau už vyrų elgesį. Baig, čia kietos. Nesk tu tą mėsą savo. Ne, ne, baigit, baigit vyrai, nu baig. A, atrodė jokingai mediniai. B, labai greit pavargo. Ir pasirodo, tai yra normalu. Jie kovoja tik 2 minutės, profai kovoja 6, tai yra 2 po 3 minutės. Kaip pats atėjau kovot, kas vyko nuo kokios 20 sekundės, aš nelabai atsimenu. Taškais įveikiau Demiko. Mm-hmm. Po mačo sako, seniai, highlightą padarėjai. Nežinau, kažkaip aš jį perverčiau. Mm-hmm. Vakare man rašo imtynininkai, realiai būdu. Mantas Mystotas ir Kristupas Šleiva. Sako, atsiūsk video, norim pažiūrėti, kaip čia tau tai pavyko. Tiesiog, Gedas mane permėdė, taip techniškai pagavo, kad realiai per save. Bet realiai tiesiog sviedė. Kiek tu skiriai, seniai? Šton. Sviedė ir tiesiog tėškė į žemę kaip, nu nežinau, kaip skudurą. Tai tu leidaisi? Tai, ne, ten buvo visiškai žaidybinė visa situacija, nu ir Gedas padarė visus reikiamus apėjimus, užėjimus ir nu, svertus ir tiesiog mane kaip skudurą per save. Intuityviai tai va, ar pasitreniravai biškai? Tai mane, Kristupas Šleiva mane asmeniškai treniravo, o juos, jiems taip kažkaip... Aš irgi noriu to video. Teoriją labiau gavo, o aš praktiškai, žinai. Tai gal mes dabar rodom žiūrovai? Tai iš esmės, jūs atsimenat savo kovas? Aš tai nelabai. Po 20 sekundžių, kai... O totaliai atjungtas kūnas, nes ten dirba viskas. Kai turi mokyti, dirba viskas. Aš žinau, kad čia bus tikrai sunku, labai sunku. Bet netgi ir po treniruotės vis tiek negalvojau, kad taip sunku bus. Ir kad tiek niekada nenaudotų raumenų turi įsijungti į šitą sporto šaką. Ir... Toks klausimas, ar jums, pavyzdžiui, buvo su kaklu porą dienų po to kažkokių sunkumų? Nes jeigu prisiminsim ir yra visa vaizdo medžiaga, aš, kadangi esu turėjęs išnarintą dešinį petį ir aš kažkaip taip nelabai draugavau su vienu kulviršiu atgal ten darytų per mūsų tą apšilimą, aš kaip tik dar pasakiau, pradėjom daryti apšilimą ir parodė tos tokius tikrai iš šono jokingai atrodančius kaklo apšilimo pratimus, tai aš jau nedariau. Aš toks tipo, nu... Aš gal kaip nors be šito išsisuksiu, o ten labai rimtai reikia apšildyti kaklą. Tai aš to nedariau ir paskui tą treniruotę praėjo, atrodo viskas gerai. Kita, dvi ar trys dienas po to, tiesiog mano visas kaklas buvo kaip, žinai, kaip būna kaip perpučia, max perpučia ir tiesiog jau tada va taip sukiesi kolega. Vat jau taip komentuoji krepšinio varžybas. Čia ponis taip sukiesi. Nu tai va. Tai ten kitos problemos. Ten kitos problemos. Tai va, tai 2-3 dienas man buvo tiesiog surakinę kaklą, nes aš prastai apšilau ir atrodo, vėlgi, kaip ir sakėjai, mes ten kovojom, nu ten su Hariu daug dėvė 2 minutės ir stavim ten daug dėvė 40 sekundžių ar kažkas tokio. Ir viskas, ir aš tam prasme... Mes baigėm irgi 2 minutės. Ir pas mane irgi. Čia mėlynės. Ten raumenis kažkokie skauda, kur turbūt niekada neįsijungdavo. Pėdos skaus, nu kur atsirado tokių. Ir aš gibėjau ir klausiau to trenerio, sakau. Čia, sakau, tiek daug įsijungia dalykų ir raumenų ir audinių, kurie iki šiol va, 30 metų nieko neveikia, sako, tai jiems čia šokas, sako, nu taip, sako, bet tik tai patikino, kad jeigu bent porą mėnesių pasivaikščiotum į tas į treniruotės, nu, tai jau į organizmas bent jau su tempo apsiprastų, nes ten vėlgi mes, kai imtiniavom, nu, sakau, aš nesitikėjau, kad ten yra toks intensyvumas, jau atrodo, aš pusmaratonius bėgęs, mes ką šitą žaidžiam, lakstai daug sprintuoju, nu, jau atrodo normaliai turi būti fiziniai formui, tenai, 20 sekundžių tokio pilno pasistumdymo ir lavonynas, tarsi nėra, visa batarkė yra iškrauta, visa. Nu, paskui mums tai... treneriai paaiškino, kad yra momentų, kur tu gali ilsėtis, kur mes tu to gali... Nedarim. Mes nežinom nieko tokio. Yra mes momentų, kur tu... muštynės tokios, kad... Jo, mes, žinai, pilnai, žinai, viskas įsitempi, pilnai, pilna jėga, kaip debilai, pilna jėga, žinai, ir imi. O ten jie aiškino, kad ten ne. Tam tikrose situacijose vieną raumenų grupę gali pailsinti, tam tikrose kitą raumenų grupę, yra daug technikų, yra, mes viską žinom ir mes, žinai, ten, tai, žodžiu, niuansų ten yra belė kiek ir ten yra nerealiai intensyvus sportas, bet, nu, labai man patiko. Iš esmės, tai, ką pasakė Paulius, patyrė mes visi, kitą dieną tikriausiai jis nugarom atvino šis zipą ir seniukai. Man tai kaklas tiesiog atsijungė. O, va taip, va, tik į priekį gali, žinai, iš šono ne, bet aš patyrėjau dar kitą dalyką.
Orgazmą. Po mūsų antros kovos su Hariu, kuri truko 18 gal sekundžių, sakykim, jis mane sutaršė 10 minučių. Gedai, čia viskas gerai. Jo. Tai gal tai ir... Prieš laikinius orgazmas, tikrai. Aš pusę valandos, kol jūs kalbino tada imtynininkus profus, aš vaikščiau pakampėmis. Mano spalva buvo baltesnė negu Valančiūno marškinėliai. Aš ieškojau, kur pamemt. 8 kartus, 10, 12, nežinau, neradau. Po senzo su manim dažnai tai būna žmonėms. Paskui prireikė gero pusvalandžio, kol aš tiesiog atsičiukino. Čia orgazmo labai keista reakcija. Pamemt, dabar jis po orgazmo, ne? Pusvalandį čiukinti. Klausykit, aš tai žinai, ką norėjau paklausti. Aš tik tai mačiau jūsų nuotraukas. Tikrai nenoriu pošlinti vakarėlę, bet man labai visą laiką buvo įdomu sužinoti. Reiškia, jie, tai yra tie imtynininkai, dėvi tuos triko, ne? Taip. Nepaslaptis, kad visi absoliučiai, pirmiausia, pasižiūri į klyną, nes jisai... Į bibukus norėjau pasakyti. Į bibukus, jo. Klausimas, ar čia prikolas, kad tas triko toksai, ar čia patogu, kodėl taip daro? Nesgi galėtų būti paprasta, normali sportinė pranga. Na, kui tos skiaušus jie padaryti. Leiskit man pirmam pradėti, gerai? Mhm. Kitą dieną ateinu į radiją, jau Hebra matė, kad mes ėmėmės. Rodau nuotrauką Livijai Gradauskiniai. Ir ji, žiūri, neįsididina vidų nieko, įsididina tiesių asmenį visus, žinai. Ir ten matosi, Pauliaus agurkas, Hario agurkas, mano nelabai. Tai Gradauskiniai visu laiką. Ir taip, žinai, lyg bando juoktis, aš jai tada aiškinu. Tipinė Gradauskiniai. Bando juoktis, kad čia pas mane taip sako, pala. Ir tada padariau tokį išvadą. Haris buvo su štrausiais paprastais medvilinys, tu buvai su medvilinys kažkai štrausiais, aš buvau su timpom. Ten manęs gausiai su timpom, Gedai, nepavyks čia. Nepavyks tau su kinijos pasidaryti iš savo ir savo žinių. Man klausimas visiems skilo. Man marinuoto gurkelio. Jo, tai iš esmės ten matosi viskas. Ar jausmas blogas? Ne, Haris tada sakė, jaučiuosi kaip atėsi į baseiną. Man viskai man patiko labai. Aš gavau 10. Aš šiaip mėgstu nuogą. Aš gavau 10 klausimų Instagrame. Ar, jo, tas triko yra jo, bet ar... Ar čia viskas? Tai kokia yra to apatinių dalis? Yra kas? Ar tai yra viskas, ką galima pasiūlyti savo sekėjams, Pauliau? Ar yra kažkoks, tipo, kaip kapšelis, nu, kaip ten būna amerikiečiam futbole? Ar dedas kas nors čia papildomai, ar ne? Ar tiesiog tos, vat, ką mes tas triko? O gal dedas mums tiesiog nepasiūlė, kad nepasiūlė? Čia yra tos rinkinės, romėnų, graikų rinkinės, jos yra iki pusės, tai jokių apsaugų nėra. Kiaušų kojų lies negalima. Viskas. Bet ties virš jos mens. Tai realiai tu esi nuogas po to triko? Ar kai? Jie? Nu jie va, kaip tikrai realiojas sporto šakojas. Jie timpas dedasi. Ai, tiek dedasi. Ai, dar timpas prasideda. Ai, nu kaip mes kašėje. Pavojingai skambėtų, jeigu viską nuogo. Aš tai buvau su triusikais. Su timpas. Su timpam. Taip. Nu kodėl tu gedai? Aš buvau su tais pačiais šitais va triusikais. MP. Mikolaitis Paulius. Gerai. Bet tu, Karoli, paklausėjai. Kodėl nėra normalia pranga, ką tu turi omeny, kai sakai normalia. Ne, aš galvoju, tipo, ar jie prikolina, kam reikia to, nu, kad taip išryškėtų, kam taip apsitemti. Juk, kad esmės... nebūtų už kur imti. Uh-huh. Dėl to, pavyzdžiui, reikia net nagus nusikirpti iki mėsų. Ir ten ir yra viskas. Da, kad nebūtų kur kiptis, kad viskas labai aptemta. Ten ir yra tas, kad jis turi realiai būti visas apteškiai. Ir dar ta pati apteškė turi būti kiek įmanoma minimalesnė, nu negali būti kaip hidrokostumas, žinai, iki čia. Ten turi būti kiek įmanoma minimalesnė, bet tai turi būti apteškė, nes nu ten visas yra... Pa, kur tu ten rodė mėlynę, tebi nebėra čia kažkur? Ai, turiu, man atrodo. Nes ir galėtum žiūrovams pademonstruoti šią... Bet tai, žinom, mikrofonas man nusmūks, bet yra čia tos mėlynės. Yra mėlynės. Man atrodo, jis dabar dar didesnis. Jo, gerai. Kad jau kalbam apie aprangas, su kolega kalbėjom iš kažkur matytų, su vadovu, sakykim. Liūdžiam. Su Juliam Liūdžiam. Neminėkim Juliaus vardo be reikalo. Norėjo žmogus inkognito likti. Ką galvotumėm, jeigu atleiskit kalbininkai įtakoti Lietuvos imtynių komandos, kažkur matyti, pastarytų savo aprangą triko, žaidybinę. Nu, tai puikiai neatrodo. Aš norėčiau, kad ofca grįžtų į komandą. Mes turim gerą ar gražų raštą ant savo aprangėlių, tai ir gražų spalvų gamą, tai kodėl? Ar šopi nedėka nieko, viskas kaip imtynėse. Ai, bet žaidžiam kašį? Taip. Oi, ne, aš tai viskai už. Absoliučiai už. Tai aš esu tos komandai, kur aš mėgstu trumpiausius šortus, kaip įmanoma. Mano trusikai būna išlindę. Bet tu norėtum, kaip Australijos moterų rinktinė žaidė kažkada su pilnu triko, kad mes tokiam žaidėm. Jo, važiuojam. Koks skirtumas? Čia buvo taip? Rimtai? Žaidė Australijos, jo. Taip, lemu pažiūrėsiu. Geras. Pažiūrėk, Australian basketball team parašyk. Geras. Tai aš gal net, ar ne, olimpinė? Aš visiškai už. Man atrodo, ir moterų lygoje Lietuvoje Šiauliai žaidė. Eksperimentinių buvo, bet taip prigyti neprigijo. Be Staniko, man atrodo, Australian.
basketball. Bet tada turim visi. Jeigu visi, tai visi. Visos lygos visur. Ir visi su triko. Na, mes galim padaryti tiesiog būt pionieriais. Mes pirmi. Arba su tokiam aprangom ir žais prieš gimbrikštį. Va. Kaip prašosi triko? Moterų dienos proga. Lietuviškai rašyk ir įrašą. Eik tu legit. Paro. Nu, ar čia šitos? Žiek vaga. Nu, bet legit. Aš tai galėčiau su tokiam žaisti, man tai zin. Aš neturiu ką slėpti. Tavo patirtis su imtynėmis. Tavo patirtis su imtynėmis. Ar laisvos jos nesvarbu, ar graikų romėnų. Tai tik su gintarė matyt jo. Ar esi permetęs normaliai žmoną? Blamba, žinok, aš kažkaip tai... Aš iš vis nesu kontaktinio fizinio sporto mėgėjas. Man nepatinka muštynės. Aš esu vieną kartą permetę žmogų, tai buvo mokykloje, buvo toksai Andrius Gončarenko. Romų tautybės... Yra šansų, kad jis žiūrės. Nu ir žodžiu, ir Gončarenko ten kažką apie mano mamą, nu žodžiu. Ir jo... Tu kažką apie jo tautybę. Gal nebuvo terminų, kurio norėjo pasakyti, ne apie tada jisai man ten kažką tai... Nu žodžiu. Apie mano ūgį, aš jau apie jo spalvą. Tada jisai man kažką apie mano šeimą, aš apie jo gyvį. Nu ir taip pat, ir buvo kažkokia, jo visi šiuliai bijojo. Ir aš atsimenu, kad mes vartėmės per stalus, nes aš tipo tada kažkoks toks mažas, nepildavertiškas, bet įsidrasinęs. Ir aš tada jau jį čiupau ir va ten turbūt buvau arčiausiai romėnų imtynių, paskui man rankas laužė. Na, buvo tikrai arti romų imtynių. Ta pačia viena ar kita nesigavo. Ta pačia? Ten pat klasė. Buvo arti romų imtynių. Romėnų imtynių? Ne, romėnų, bet klausė. Romų graikų. Tai labai geras. Tokia kaip pasakė, viskam yra kur ten rybos. Ir jas greit labai peržengiam, bet... Žodžiu, Karolis nėra kontaktinio sporto mėgėjas. Aš pavyzdžiui, tarkim, aš nesu... Aš irgi esu daugybę kartų sakęs, aš tiesiog nesu konfrontabilus ir nesu, kaip čia, konfliktinis. Bet, nu, pavyzdžiui, imtynės, kašis, nu, tiek, kiek ten kontakto leidžia, nu, tai kai tai yra sportas, tai, nu, cool, ką žinau. Aš tai visai. Oi, klausykit, jo, einam. bet irgi ne šito atsakymą klausim. Gal apie romus. Gal grįžt. Gerai, vyrai, kokia nuomonė apie taborą Vilniuje esate? Oi, puiki. O tai kiek jis egzistuos dar? Kiek tie atkatai? Nu, seni, kol... Nesvarbu, jau norėjau nuėti ten, kur jau būtų baisiau už romus. Žiūrėkit. Prasideda Kanye West'o manifestas. Prašau. Moteris, kai pamato, nu žiūrinėja vyrus. Kur moteris, žiūri? Kur žiūri vyrus ten? Sako, vienas į batų žiūri, nes kokie batai, toks ir vyras, žinai. Kitas žiūri į šikną, nes... Aš galvoju, kad bičiai, kai žiūri bičius, klube nužiūrinėja, nu žinai, skanuoja. Mhm. Pavingas, ne, žiūri nosį arba ausis. Jeigu nosis lažta, koks nors boksioras, jeigu ausis lūžusias, imtynininkas. Geriau neprasidėt. Ką manot apie... Ausis, mes patyrėm jų ausis, savo nenusilaužėm, bet jų ausis kitokas imtynininko, ne? Per teleką galėjai žiūrėti, ten bušidokį žiūrė kažką, jos atrodo kaip trigubos. Tokios, opa, pasirodo lūžiai. Vyksta lūžiai, įsilieja kraujas, sugyja, uždegimas ir pjuf, tokios ausis. Gražu? Negražu? Bet kiek ne, žinau... Labai geras prieimas man gedo buvo, noriu pagirti. Azijoje. Jis vedėjas, ane. Azijoje net yra kas specialiai. Jaunimėlis laužiasi ausis, kad būtų kietai ir panašus į savo herojus didvyrius. Kad atrodo, kad jie yra kovotojai. Taip. Aš atsimenu, kai mes darėm apšilimą, bėgiodami ten rankas, kojas, visą kūną, to dabar ausytės trinam, sako. Reikia sušilit. Teisingai. O aš turiu kažkokią įdą, kažkokią ligą turbūt yra. Kai man yra saliai šalt vėsoka, tarkim, koks ten 17 laipsnių, o kai tu augi Kretingoje ir lankai krepšinį Kretingoje, tai visada būna šalta. Ir tada būna toks. Tai čia harinė liga, tai visiems būna mam. Tada būna toks, kai būna šalta salėje. Čia ne liga, čia visiems tai būna. Tas nuo temperatūros nepriklauso. Aš turiu išsiaiškinti aiškiai. Tai va, aš atsimenu, klausiau, kaip ten aš su ten temperatūra, tai irgi, kad jos būtų šiltos irgi yra. Bet pagal fotkę tikrai nepasakyčiau, kad ten 17 laipsnių buvo šilumos. Kur, ne, ten, aš nesakiau, kad ten šaltas, ten buvo viskas neblogai. Ten buvo normaliai, bet jisai labai gerai Haris priminė jo, kad labai irgi akcentuota buvo ausų apšilimas. Ir jo iškart pastebėjom, nu irgi pasakau, kiek... Baklažanė.
Kiek vat pats pasižiūrėdavau, pasižiūriu kartais UFC, nu tai jo, ten yra ypač imtynininkai, tie, kurie labai, labai orientuoti į būtent grapplingą arba imtynės, tai jų ausis būna labai smarkiai aplaužytos ir būna tos, vat blemba, taip ir nepažiūrėjau, cauliflower ears, kaip vadinasi, kaip cauliflower, kažkaip kaip brokolis, ane, brokolio ausis. Jo, jo, brokolis arba kalafioras. Va, kalafioro ausis, teisingai, va, kalafioro. Kaip sakė, vertinama yra labiau kairė ausis, brangesnė negu dešinė. O dėl ko čia dėl to, kad vairuoja. Kai vairuoji, tu matai. O kam prikolas, kad matys žmonės už per langą? Pinigus tau sulaužausi Azijoj, aha. Kadangi jeigu tavo visi sulaužta, tai tu Kaune, jeigu būtų tokia kultūra, no. tai tu kietekas iš karto. O kai važiuosi automobiliu, atrodo, kad tu tada esi kovotojas. Ir tau nerodo šitaip, šitaip nieko nebesako. Nes bijo. Apsimeta, kad dainuoja. Tavo sulaužta ausis, tavo tu sakai, tavo sulaužta nosis gali būti toj. Mm. A, tai kai Turkijoje darysias plaukų operaciją, gali ir ausis nepalaužyti. Nu, blemba, žinok, aš tai visą laiką bijau pagal akis. Aš žiūriu į žmogaus akis. Jos arba geros, arba ne. Atkreip dėmesį. Vat, jeigu tu pamatai geras akis, nu, tikėtina, kad neduos tavo dantis. Bet būna, vat, pagal harę iš akių tu matai tą jau... Lietuvoje taip vertinu. Kokias yra tavo vienas blogiausias akis matytos? Kiek, vat, tai kas šaunai dabar? Blogiausia? Nu, gal tokio mano klasioko Manto Burlinge buvo. Bet jis ne romų tautybė. Romų. Ja. Ar tu lakiai Romų mokyklą, Karolį, ir kodėl? Ne, tai buvo... Sustiprinta Romų. Nu, Šilainiai, nu, ten iš visų Romų mikrorajonas, aš kiek žinau, Kaune, kas esat buvo. Šitą laidą nukencelins. O, kad tai paskutinė mūsų laida. Ne laida, tik jos vedėjus. Priminsiu, aš ne laidos vedėjas. Ne. Bet visą atsakomybę prisėmė tu ir bliūdžius. Aš prieš miegą vakar paguglinau, kiek yra trukusi ilgiausia olimpinė graikų-romėnų imtynių kova. 6 valandas. Ne, dabar kovoja visi 6 minutes. Seniau laiko limito nebūdavo. Kovoji, kol persvara arba kol paguldai. Kol suplėšo trikoji. Aš turiu kažkai persvara arba kol paguldai ant menčių, žinai. Okay. Gerai, paspėliuojam. 6 valandas. O tai... Olimpinėse žaidynėse. Kai jau buvo riboja. Tik tai primink. 1912 metai. Gerai, bet primink dabar formatą. Kiek yra, kaip yra, nu, vat kaunasi, yra... Dabar? Kažkaip keliniai, nu, raundai, ar kaip... Dabar yra 2 keliniai po 3 minutes. 2 po 3 minutes. Aha. Taškai sumuojasi. O tada buvo, jo, o tada buvo... O tada varai, arba tu, kol prispaudiant menšižu, varžovą. Bet tiesiog pradedam ir vienas, tiesiog vienas gau. Jo. Ai, taip, ne? Aš kiek skaičiau taip. Nu, primėsim, kad taip. Aš sakau valandą. Aš manau, kad, pavyzdžiui, kokia valanda 50. Nu, 2 valandas, sakau. Nu, tai valanda 2:06. Karolis laimėjo 11 valandų 40 minučių. What? Sakiau, 1,5 paros, tai dar arčiau. Fiksas. Pusė paros, jo. Azijoje buvo pasistatytas. 1912 metais Stokholme olimpinėse žaidynėse Suomis prieš Estą. Laimėjo. Tai viskas aiškiai, pamėjo. Taip ir reikia. Reiko pasisveikino senį ten. Dar teisėjas irgi turbūt... Aš... Romų gal. Švedas. Galimai. Romų tautybė. Romų tautybė švedo. Tai aš vakar kitą perskaičiau, aš pasijaučiau, mūsų kova truko 2 minutės. Mes buvom labiau pavargę, negu tie vyrai po 11 valandų. Mūsų truko 20 sekundžių. Mūsų 20 sekundžių jo. Ir... Nesakys, rezo 10 minučių. Ir tai va tokios mūsų yra dabar fizinės galimybės. Nu čia wow, jau tokio tai tikrai nesitikėjau. Okay. O jo, tai tik tais informuoju tave, Karolį, kad po visko dar su imtynininkais pasikalbėjom. Įdomiausias jų mintis, pastebėjimai, istorijos, tai tu nuskambė dabar. Mes šiandien dabar jo imtyniavom kažkaip, tai man pasirodė, kad mes taip per daug ausų neakcentavom, o vat kovojant, ar tai yra kažkai vieta, kurie taip netiesiogiai bandoma labiau užpulti, ar čia tiesiog taip gaunas, kad lūžta tas kremslės tiesiog procese? Procese, va, tas pat metimas, kur darėm šitas už galvos rankos, tai va, per jį gali lūžti. Ai, nes kadangi kontaktas būna artimas ir būna, arba, kad ranka turbūt nuslysta. Jo, arba paėmė galvą į ranką, tą metimą per save, kaip mokėmės, irgi suspaudžia ausį, priešininkas ginasi ir prasitrinai labai stipriai. Supratau. Atsikeli tada kitą dieną visą ausis mėlina, dar po kelių dienų prisipildo kraujo, ištinsta. O tai kas čia gaunas, kad plyšta kažkaip kraujagyslės? Kremzlė lūžta. Kremzlė lūžta. Ai, supratau. O kaip, pavyzdžiui, imtynininkai, nu tai vat yra čia, nu, normalu, nacionaliniai tie rinktinių čempionatai, kaip ir visos sportas, tarkim, krepšinį, yra klubinis kažkoks dalykas, vat imtynininkai atstovauja klubus gal kokius? Yra, Vokietija turi savo lygą. Bundesliga? Bundesliga, taip, imtynių Lenkų lyga yra,
Austrų, Šveicarų, bet nėra populiaru, bet yra Europoje. Taip mes su Kristupu turim Vokietijos Bundeslygoje klubus, važinėjom, imtiniaujam tenais. Bet ten sezonas trumpas, jis prasideda po pasaulio čempionato, kuris dažniausiai rugsėjai būna. Tai po jo dabar iki vasario vidurio kažkur. Su play-offais, su visko. Ir nu, realiai laisvai gyvena iš to, nu, tavo smelgos ten yra. Nėra čia kaip krepšinė, bet... Nu, ne, aš nelyginu. Taip, bet adekvačius. Adekvačius, taip. Irano lyga yra labai geras aukštas salonas. Bet ten jau sukviečia visus tokius pasaulio čempionus, olimpinius prizininkus. Tai Irano lyga turbūt yra stipriausias klubinių visų. Ten kažkoks tai kultūrinis turbūt dalykas. Yra labai populiarus, tai sport nacionalinis turbūt ten pradžiai. O tai kas yra, tarkim, ta lyderiai? Karalienė imtynių šalis pasaulio. Dabar buvo komandinės pasaulio čempionate. Už atstovau pasaulio rinktinę, buvo Azerbaidžiane šis atgal, tik buvo tai pirmą vietą laimėjo Iranas. Bet finale su Azerbaidžianu lygiai 5-5 ir paskui skaičiavo, kas daugiau paguldant menčių. Tai žodžiu, Iranas, tai, Azerbaidžianas, tas visus regionas. Taip, taip, Gruzija, Dagestanas. Kazakstanas, ne? Tokie. O kaip jūs, pavyzdžiui, žiūrite tą, vat, atsimenu, kad Mizgaitis dar mūsų komandos ir krepšinių žaidės yra, kad bandėte lygi MMA, kažkaip imtynininkai, ar yra čia kažkas? Daugelis eina. Imtynių. O kaip čia susiformuoja va, tas toks, kaip jūs patys žiūrite, ar yra kur sėkmingai pereina, ar visi tu pabando ir taip? Tai yra Amerikų, UFC, net su treneriu MMA Alfredu kalbėjau, tai dauguma iš graikų romėnų imtynių bazės atėjo. Amerikoje taip pat yra folk style imtynės populiaru, tai iš tenais irgi labai daug MMA kovotojų. Visok, nes imtynių bazė jau kaip ir yra, taip laužimus dar išmokta. Rankas, laužimus, jiu-jitsu ir... Mhm. Kaip matot, ištvermė, tas fizinis pasiruošimas irgi yra. Ne, čia labai... Nu, taip, tai... Nesakau, bet nesveikas. Kaip ir sakė, kad mes nežinom, kada pasisėdėm, mes... Tai būna labas ir tada... Kaip šimtami. Matau, kaip pozuojam visada. Jo, visada. Tiesa. Nagai, jo, kiek svarbu nagai, nes... Aš turiu nagą jau, dėmėjau kažkur turi. Čia matavę sakė. Ne, šiaip... Čia tatuškė tavo raudona. Ne, čia vadu nagai ir tada toks... Greplas toksai. Nes tavo oda nepripratusi. Jo, jo. Čia medicina. Bet šiaip mes pas mus per sverimą būna medicinos patikra. Patikrina nagus, ar kad nesibraižytų. Taip, ne. Jo, jeigu buvo kažkas nenusikirpęs, tai nusikirpka teisę. Aš 5 minučių. O pasikyti krepšinėje. Nu ir kitose sportuose yra treštokas. Jūs kažkaip išvedinėjat varžovą, mokėt? Negalima kalbėti. Ai, negalima net kalbėti? Ne. Aš būčiau sakęs, kad tiesiog yra... Oficialiai, ne, bet ten tyliai jausi galiai pavadinti, tavo mama tokia... Kažu stryko! Bet tada gal nelabai... Ne, yra buvę. Koks to apsitėkia? Imtiniauju ir priešininkas pavargo jau kaip gedas, ir jis man tyliai gerai viskas tu laimėjai, bet tikrai ramiai pabūkim tą minutę. Bet tu gali apgauti, jo? Tai gali apgauti? Nu gali, bet... Ir tu atsipalaiduoji ir jis... Bam, čia šitą. Ten jau jam buvo. Būčiau žinos, gerai, būčiau sakęs. Viskas stovim. A, bet yra tokių buvę, aš dabar yra, būtų atsigrėpsiu. Yra ir kas kalba ten per varžybas, matai, bet teisėjas neleidžia, pasako, jokių kalbų. Šaukti. Dar kartą pradėsiu. Mm. Ja, šaukti, jeigu pradėsiu, galvos, kad sulūžo tau kažkas. Ai, okei. Okay. Visok dėl to. Okay. O Lietuvoje vis tiek visi nori būti krepšininkais, dauguma, ne, ten, matyt, kartai iš kartos. Ar apsimoka, ar pelningai, jeigu tas aukščiausiai lygoje imtynininkas, būti imtynininku, nežinau, tu į miestą, ne, kovoji Vokietijoje. Jeigu tokį lygį pasiekia, apsimoka, manau. Bet reikia, žinot, čia pasiekti reikia iš pradžio. Ir tas sunkus, kai tau yra baigimo mokslus, 12 klasių baigi ir tu dar neturėsi gerą rezultatą saugus amžiaus grupėje, ten 18-19 metų, o tas sunkiausias laikotarpis pereinamasis, kol pradėsi nuo 24-25 metų pradėsi rodyti lygį, už kurį tau atitinkamai ir mokės. 5 metus, ar ir nežinėjau. Nu, tai čia pavyks? Kaip ir visi, tai krepšiniečiai tas pats. Jeigu pereino jaunimas greitai, tai tada viskas... Iš pirmų lūpų aš girstu. Jeigu varžovas yra vartoja dopingą, jaučiat, kad, pavyzdžiui, vasarą, žinai, tu su jo kažkur varžiai įsimti nevai, žinai, tai rūdini kaip kola. Jeigu kardinalus, tada jaučias. Ir matas iš raumenų. Tu miršti, raudonokimtas. Matas, kur užsivarės natūraliai ir būna... Čia aš prieš tave būčiau jau ant dopingo, aiškiai. Jau tai mano kola. Aš prieš to jau būčiau... Nes tu atsirūgai, aš pajutau tą medžiagą, kaip vadinasi. Metano. Tai kad jaustasi, turbūt jie vieną nuvargį kažkokį tai, kuris nu, turėtų. Na, čia kaip pasakyti, nėra tokia labai, kad daug dopingo kas vartotų, nes tai yra techninė sporto šaka. Tu kad ir būsi kačialinės, bet naisi, nemokėsi imtinę, tu niekom nepadės. Tai. Kačiokai nepaimtinio dabar, nes jiem ten po minutės rankas iškaltų ir jie nebepakeltų. Ma, pažiūrėt, ne?
Jo, jau, jau, kas būna, kai metano padaugimo. Tai kultūristas pabando šitą sporto šaką. Vaidė steroidai. Olibet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Mes klausykit, žiūrėkit, artėja mero rinkimai. Mero rinkimai. Artėja mero rinkimai. Ir mes kažkur matyti nedeleguojam. Nedeleguojam nei vieno kandidato, nei vieno Lietuvos miesto merus. Ar mes dabar Benkunskui turėsim reklamą daryti? Klausyk. Bertulis į Kauno merus. Tavo geras draugelis. Kaunietis, a ne? Jie geriausi draugai. Mažiai kai Klaipėdos merus. Nu. Nu, sakyk. Nu, tai pasvarstam. Ar mes turim kandidatų? Kas yra Mažeika? Martynas? Taip. Ar mes turim kandidatų savo gretose, kurie būtų tinkami merauti? Ai, ar mes būtumėm tinkami? Taip, nu, ai, čia. Nebūtinai. Oi, aš matyti. Aš matau vienintelį kandidatą iš mūsų. Dainius Novickas. Jo kalbos, jo metiniai pranešimai, jo bendravimas su... su miesto gyventojais, man atrodo, būtų kiekvieną kartą šau. Jo gebėjimas kalbėti su remėjais. Jo tembras įtikina. Blemba, bet nusupraskit, kad mes negalim tiesiog savivaldybės paversti kažkokio tai, nu... Ai, mes širimtai, ai, tada ne, netinkam. Pijankių... Vieną galėtumėm. Vieną savivaldybę Vilnius. Tai čia dabar iš rimtos pusės ar iš jokų pusės? Kaip norim. Iš rimtos, nu tai gerai, jeigu iš rimtos pusės... Sabas, ryti sabas. Ta prasme, idealus meras. Netgi dabar, pavyzdžiui, jeigu ryti sabas eitų į Kauno miesto merus, kur kandidatuoja vaflis ir trys paršiukai, tai aš sakyčiau, kad... Nu, toks rytis sabas būtų vos ne favoritas. Taip. Vien pavardė, su savo erudicija. Kaune su savo pavardė. Su savo, sakykim, galų gale knygomis parašytomis, svoriu, išsilavinimu, retorika. Seniai, ta prasme, rytis sabas būtų dabar net be bairio kandidatas vadovauti Kauno miestu. Ne, sabas, jau. Kai matai, kad kandidatuoja vagys, durniai ir, nu, ir veryga. Su Juozapaičiu. Sakykit. Okay. Gerai, einam prie linksmesnių temų. Einam nuo ryto. Aš nevedėjęs, einam nuo ryto. Po truputėlį tą mūsų bendruomenę panėrėm. Dideliai yra, rūpužė, beveik visi Lietuvo žinomi žmonės. Kuris iš Lietuvo žinomų žmonių, jūsų manimų, arba kažkur matytų, geriausiai moka tūsintis? Kažkur, nu tai Novickas. Ne, man Novickas žinau. Bet nebūtinai Novickas. Ta prasme, nebūtinai kažkur matyti. Bet žinai, čia yra irgi dalykas apsibrėžti, kas yra mokėti gerai tūsintis. Va čia iš labai skirtingų. Ir galėt, dar ir galėt reikia. Tai Haris čia. Man asmeniškai smagiausia yra tūsinti su tais, su kuriais gali gerai pažvengti. O jau tas tūsas ir ten kažkokie alkoholiniai gėrimai, šokiai, ar ten ar moteris tebūnie. Yra antrailis, trečiailis ir ketvirtailis dalykas. Jeigu yra žmonės, su kuriais tiesiog linksma ir su kuriais gali išvengti. Matai, ką jis galvoja, Haris, ketvirtailis dalykas. Kai yra tokie žmonės, man absoliučiai visas kitas lieka nebesvarbu. Kai yra ne taip linksma, tada jau gal ir vat, jau kažką ir tą daugiau, ar ten kokį šokį, ar gal kokį su mergaitė kokiai pabendrauti. Bet kai yra prioritetinis dalykas, kai jokinga ir linksma, man daugiau niekas tai įdomu, čia yra geriausias tūsas. Haris ką tik įrodė, kad jis yra atsakymas tai gerai, tavo klausimą, nes jis žino geriausią formulę tokiam dalykui. Tai su kuo tau linksmiausia būna? Pažįstami, nepažįstami, sakiau, o šitas geras. Nu, Karolium linksmiausia. Mums smagiai leidžiam laiką, tikrai. Pauliume taip gal, nu irgi, vat, panašių dažnumų kaip su Karolium. Žinai, su kuo dar padėti? Su Malinausku Luku iš mūsų. Rimtai? Labai tūsovnas zedas visą laiką geros nuotaikos. Taip, jis atrodo toks ramekas. Nes paskutinį kartą jisai 7 ryto man skambino, sako, tu kur tu dingai? Ir aš tikrai dingau. Aš va su juo irgi paskutinį kartą. Aš tikrai būdingas. Su juo ir Jocnukiu 7 ryto prie takso dar fotikai. Nu tai va. Malinauskas šiaip yra... Ja, jisai sleeperis toks. Malinauskas yra turbūt geriausias pastarųjų, kiek čia mūsų 2-3 metų, nu, su visą pagarbą visiems kitiems, kurie prisijungia per tą laiką prie mūsų bendruomenės, bet toks netikėčiausiai labai prilipęs į bendruomenę. Tai aš sakau, jisai toks sleeperis, nesitikėtum. Jis visada eina lučio po rungtynių. Jis visada, kaip sakėjai, pozityvus, visada bairiukas supranta. Jo. Toks ir šiaip, meškinas. Ir išlaikytas toks, ne? Mielas. Labai fainas. Labai fainas. Jis yra ir mano antras mėgstamiausias Basket News podcast'o vedėjas, kur aš irgi nesitikėjau, kai jis pirmą kartą ten pasirodė, aš galvojau, kas čia dabar toksai, o viskai, pamenu, sako tau šitą. Jis yra viškinas. Ir jis tavo bairiukas. Kelintas Karoliukas. Mes labai su jo gerą turime, mes susižvalgom ir juokiamės, žinai. Kelintas Karolis tavo pirmas. Pasilažykite dabar. Tenka pripažinti. Aš su herpiu. Gerai. Pirma. Mūsų laidą remia L, nes man tik jų. Aš su herpiu, tik dėl to.
Gerai. Tai Malinauskas tikrai yra toksai sleiperis, bet jeigu atsakint tavo tą klausimą, tai Haris ką tik tiesiog, nu, kaip iš knygutės tau nuskaitė gero tūso formulę. Haris Zankovas, tai tusologijos pradmenys. Tusologijos pradmenys, tai pas žmogų yra tusologijos pradmenys. Tai kas yra geriausias tusovčikas? Haris. Bet ir svarbiausia, ne teoretikas, o ir... O grinai praktikas, grinai absoliučiai praktikas. Ir labai smagu jį net neplanuotai yra sutikti vakarėliuose ir tada jie bet kokiu atveju pasikūrė. Aš matau, kad mes jau visai nukrypom į lankas, tai valgom paskutinius kasnius, Karolį, paskubom, nes tuo ateis išneš viską. Žinau, kad čia yra labai skanu, tai ačiū visiems, kad susirinkom. Pitakas. Harry. Ačiū, gal. Smagu. Tai geresnis atsveikinimas. Jaunimas. Beje, noriu pasigirti šitais marškinėliais. Pasigirk. Rasenio Eskalada. Joje žaidžiau 99-2000. Shit. Wow. Tiems marškinėliams yra kokie 25 metai, gal kokie 96 pagaminti. Tūta pagamino. Šiandien truputėlį suvausi, nes išsižirgė. Va čia prieš eterį suvausi. Ir pažiūrėkit, kaip gražiai atrodo. Labai gražiai atrodo, gerai. Puikiai. Spalva tokia faina. Tai buvo per didelį, dabar pats tas. Gali gal apsisukti. Kaip būti iš galo. Aišku, atspalvis šiek tiek metas, bet nu gerai. Tai va. Tai tiek. Tai Giedrė Gorienė, Kęstutis Pūkas. Aleksandras Sakarukas, Klivečka. Ir aš Saulius Skvernelis. Su jumis jau atsisveikinu. Iki.